siūlau įsižiūrėti į šias nuotraukas, kurias galima rasti valstybės saugumo departamento svetainėje. Tai yra Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto studentai. Jie dalyvauja valstybės saugumo departamento ir jų instituto einamųjų 2022 metų spalio 11 prasidėjusiame projekte arba konkurse, kuris vadinasi Žvalgas savaitėj. Tarptautinis projekto partneris Europos žvalgybos koledžas. Projektas rengiamas kas met, jau 3 metai, Lietuvos žvalgo dienai, spalio 27 dieną. Šiais metais apie 50 norinčiųjų turėjo parašyti analitinį darbą apie žvalgybos reikšmę, numatant Rusijos Federacijos keliamas grėsmes, agresijos Ukrainoje metu, taip pat ateities konfliktuose. Tai gyvybiškai svarbu nacionaliniam saugumui. Projekto tikslas kilnus, o gal veikiau su tokia priedanga čia yra rengiamas ne žvalgybos, bet papildomas kontržvalgybos rezervas. Juk iš 50 žmonių tik keli atrenkami, o kaip dėl kitų likusiųjų savanorių? O anie yra bildukų ištekliai. O čia praėjusių metų konkurso nugalėtojai. Net vargu, ar analitikas galėtų perprasti įvykius, nesupažindintas su slaptųjų tarnybų kontržvalgybinės bei paieškinės veiklos pagrindais. Kaip šnipinėti draugus, dėstytojus, kaip patenkama į būtą, jei reikia, tai neteisėtai, kaip išnešama iš jo kas nors, kaip neteisėtai terorizuojama, bauginama. Visam tam ir yra skirtas šis mano YouTube kanalas. Antai vasarą iš mano būto vėl išnešė man nesant šį kartą 2 medžiaginės gumuotas juostas, kojoms apvynioti, kad netintų. O vadovauja visam tam, štai šitas pagrindinis vadinamas valstybės saugumo departamento direktoriumi Darius Jauniškis.